Eglės sanatorija. Viskas įskaičiuota jūsų sveikatai. Laidos rėmėjas. Du nauji živenčiai kvapai. Jam ir jai. Labas vakaras, gerbiami Delfi televizijos žiūrovai. Šį vakarą ir vėl nuostabus, įspūdingas svečias pas Editą. Ir tai yra tarptautinės klasės atlikėjas, profesorius. Nuostabios šeimos palikuonis, dviejų talentingų ir labai gabių vaikų tėtis. Tarptautinės klasės profesorius, turbūt jau atspėjote. Atlikėjas Petras Geniušas, skubu jo pasitikti. Kai jūs pristačiau, ar teisybė, kad jūs šią naktį parskridot? Taip. Kur jūs buvot? Romoje tiesiog. Dieve, kaip ačiū. Romoje tiesiog, nes jūs vieną dieną tiesiog Romoje, kitą dieną tiesiog kur? Edinburgė? Glazge. Glazge. Trečią dieną per kūną žino kur ir apskritai intensyviai gyvena. Ar intensyviai? O jūs tai ne. Aš ne, aš taip plačiai nesiduodu po pasaulį, nesu tiek nusipelniusi ir nesu tokia pageidaujama kaip jūs. Tai na, jau jūs pageidaujama tikrai. Tai gerbiamas Petrai, sakykit, kur buvot ir ką veikėt? Na, tiesiog koncertas paprasčiausiai buvo. Mes dabar turim suformavom tokį kolektyvą, kuris vadinasi Grand Trio Vilnius, kuriame groja pats Dovydas Geringas, Dalia Kuznecovaitė, nuostabi smuikininkė. O, žinau, ir tą mergaitę nuo mažens, tiesiog atsimenu ją kaip auga. Ir aš tą mergaitę irgi grojau, kai jai buvo 12 metų. Ar jūsų tas trio yra gerai žinoma, sakykim, na, Italijos publikai, kuri yra labai tokia įnoringa, didelių lūkesčių turinti, ir ar jūs parduodat bilietus? Bilietai buvo parduoti. Mes negalim būti žinomi, nes mes pirmą kartą grojame Italijoje su šituo kolektyvu ir mes aplamai susikūrėm prieš metus tik tai. Tai čia dar tik tai tokia pradžia visko. Vat mes jau pasirodėm Filharmonijoje irgi pirmą kartą. Tai čia toksai pilotinis projektas. Pilotinis, taip. Bet turintis didelę perspektyvą. Tas atlygis jau iš karto, na pat pradžių. Mes kažkaip net negalvojom apie, gal jau įžengėm, bent aš ir Geringas į tokį amžių, kad mes jau kažkaip, kad kažkas bus, kažkas perspektyvo. Čia dabar tiesiog labai, labai, labai smagu. Ir kaip dabar tie neuromokslininkai sako, dopamininis atlygis iš karto jisai yra. Va, tai kai jisai yra, tai kažkaip tai ir publika irgi jaučia tą. Ir dėl to mes kažkaip per daug Nesijaudinu. Wow. Gerai, supratau. Tai dabar paskaitysiu apie jūs. Po nemiegotos nakties, galbūt, jūs parskridot? Parskridau. Vėlai? Pusę pirmos. Tai gult nuėjot trečią. Dar vėliau. Vos vėliau, bet bet jūs gyvenat tokį visiškai jauno, nerūpestingo žmogaus gyvenimą. Aš suprantu, kad jūs nesilaiko taisyklių. Aš tik nerūpestinga. tik nerūpestinga, bet gerai supratau užuominą. Garsiausias Lietuvos pianistas, nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas, profesorius Petras Geniušas. Itin laukiamas publikos ne tik Lietuvoje. Kilęs iš garsios menininkų šeimos, buvo kadaise susigundęs griebti steptuko, tačiau muzika visgi nugalėjo. Charizmatiškas atlikėjas žavi gerbėjus ne tik solo pasirodymais, bet ir įdomiais ir kartais net netikėtai susitikimai scenoje. Kur labiausiai atsigauna kitų sieloms atgaivą dovanojantis muzikas? Koks jausmas būti seneliu ir tą patį kelią pasirinkusios sūnaus, bei kitur savo gyvenimo prasme matančios dukters tėčių, šiandien klausiu savo svečio Petro Geniušo. Praktiškai viskas, daugiau nieko nėra. Daugiau niekas ir nebesvarbu. Tai keliose jūs dabar aukštosiuose mokyklose šiuo metu dėstot? Dėstau dviejuose. To pilnai pakanka, jau beveik per daug, nes aš važinėjau visą laiką pirmyn atgal tarp Glasgow, karališkos muzikos, Royal Conservatoire of Scotland. Nu, jinai tikrai labai labai gera mokykla pasaulyje, labai gerai reitinguota, dešimtukė geriausia ir taip toliau, ten labai šaunu. Ir pas mus dirbo mūsų mielojoje akademijoje,
muzikos. Bet jūs esat tokius meistriškumo kursus vedęs daugybėje. Jo, tai čia kursai, meistriškumo kursai, tai yra tokie kartiniai ar kažkokie projektiniai dalykai, jie gali būti, kaip pat, pavyzdžiui, Japonijoje buvo, tai ten toks irgi projektis, bet tas užsitęsęs 10 metų projektas kars nuo karto. Bet jie smūginė, arba taip, taip, būna masterklasės, jos būna tokios kaip stovyklos, kaip ten 2 savaitės ar savaitė, tai jos daug kur būna ir aš kažkaip tai čia jų net nevardinsim, nes būna vasaras, būna Šveicarijoje, tenais dėstau tokiose fermoje tokioje. bet čia tai, va čia tai pastovas, nu, tiesiog darbas sudirbi kaip dėstytis profesorius aukštoje mokykloje. O jums patinka būti dėstytoju ir jūs nervuojate studentai, kurie nieko nemoka? Mane dievulis apsaugoja, dabar vat, šiuo metu neturiu nei vieną studentą, kuris nieko nemoka. Tikrai visi jau profesiniai pažengė, jie vis tiek visi yra minimum pirmam kurse, bet jie visi turi jau didžiulį. Pianistas pirmam kurse jis jau yra veteranas, nes jis groja nuo 5 metų arba nuo 7 minimum. Tai... O jūs tėvai kaip pasmerkė į šitą kančią? Tai jūs tom buvot patenkintas ar ne? Ir nuo kelių metų jūs turėjot pradėti skambinti? Nuo penkių. Tas vaikas dar tokiam beveik marazme, 5 metų yra. Tai mes kažkaip nežinojom, kad yra kitoks gyvenimas, nes mes augom lakstėm teatre, operos tėtis dirigavo, arba dailininkų pasaulį, tai meno pasaulis atrodė, kad taip čia ir yra pasaulis. Ir mama skambino irgi fortepijonu labai gerai, baigus muzikos mokyklą. Ir mums atrodė, kad tai yra vienintelis įmanomas pasaulis, tai kad reikia mums irgi skambinti, tai normalu visiškai. Bet jūs nenorėjot skambinti ir sakėt, kad lūžis įvyko kažkada ties 12-ais jūsų gyvenimo metais. Kai prasideda jau tikras, va, tos treniruotės jau skausmingos, tokios kasdieną, daug, ir tai tada pradėjo protestuoti, aišku, vaikišką psichiką piešimui, kadangi tai buvo kaip hobis, tai ta aistra buvo viena aistra ir nieks nevaržė. Tai gal dėl to aš to labiau norėjau. Nežinau, paskui kažkaip tai viskas išsilygino ir kai tampa hobis ir profesija tame pačiame, tai yra geriausiai. Tai pradeda sektis. Tada, nežinau, kažkaip tada pradeda būti žmogus gal laimingas, tai pavadinkim. Bet jūs dar iš tikrųjų, bent jau Čiurlionio menų gimnazijoje, buvot ir puikus sportininkas. Ir iš tikrųjų visai neblogai jums ten sekėsi. Tik tai paskui buvot kvalifikuotas kas iš... Kas papasakoja? Na, yra tokių paslaptingų pasakojų. Bet žinau, kad dėl to, kad nesusižalotumėt pirštų, buvot diskvalifikuotas iš žaidėjų į žiūrovus. Taip, aš jau krepšinio buvo labai didžiulė aistra ir aš kažkaip turėjau, netgi gabumų man sakė, neblogas krašto polėjas buvau, ir, bet buvo trauma, aišku, buvo traumų, ačiū Dievui, ne rankų kojų, bet paskui aš jau nebegalėjau, galbūt čia ne dėl to, kad aš bijojau susižeis, bet dėl to, kad aš net buvo tokias kojų traumas, kurios man neleido paskui gerai šokti ilgą laiką ir aš paskui kažkaip atsilikau, iškritau iš tos aukščiausios lygos iš NBA. ir kažkaip tai viskas. Ir paskui aš jau pradėjau tik tai žiūrėti. Ja, taip. Kad jau prabilom apie kūną, apie traumas, apie kūną, tai jūs išties labai išmokot tą savo kūną valdyti ir daug esat kalbėjęs apie tai, kad atlikėjų instrumentalistui kūnas yra tesinys. Jūs iš tikrųjų prižiūrit kūną taip, kaip instrumento tesinį. Nu, taip, pianistas visų pirma, tai sėdės tenai, jūs kelias, kiek, jeigu aš dėstau ir pats dar groju, tai aš prie instrumento praleidžiu kokį 10 valandų, tai reikia sėdėti visų pirma taip, kad jau nebūtų traumos tame. Ne taip, kad, nes iš pradžių jaunystėje tai taip būna, kad, nu, esi ten stiprus, paskui sėdi, gadini, paskui tave kas nors pataiso, masažas. Dabar aš jau paskui jau pradedi sekt, kad gal nereikia gadinti, bent jau reikia kažkaip tai suvokimą. Nu, ir tas dėmesys, jisai čia į senatvę. Bet jūs iš tikrųjų, kai sėdėt, pavyzdžiui, grojat su orkestru, solo. Taip. Taigi reikia nugalėti tą orkestrą.
Tai yra fizinis darbas ar nėra? Kaip ten būna? Jo, būna šlapė atsikelia, tarkim? Tai būna tas aišku, įvairūs režimai būna su orkestru. Kartais su orkestru, kai groja tave, kaip išneša, kaip ant bangos ir tu tiesiog, jie kaip tik tave neša ir kaip tik padeda ir labai labai didžiulė. Bet yra epizodai, kur yra tikrai ta dvikova Jurgio su drakonu ar kaip... Jurgio su drakonu, taip. Bet Jurgis pribaigė. Jo, bet nežinau, kartais neaišku, kas ką pribaigė, bet ten reikia didelės energijos ir reikia kažkaip tai fokusuoti savo jėgas, taip kad... Pramušti, taip, nu, muzikantai sako, pramušė. Tik ką grįžot atlikę trijo, ar ne, su Geringu ir su Kuznecovaite. Tai kas čia yra? Pokalbis, asistavimas vieni kitiems? Ne, čia tikrai susikalbėjimas, pokalbis trysia. Taip, trys... yra ne vienas plus vienas plus vienas, o daugiau, kaip ta energija susijungia, tai mes kaip, atrodo kartais, kad pojūtis mes mūsų kaip šimt, kaip orkestras. Ir mes ir daug kūrinių grojam, kurie yra skirti orkestrui, bet transformuoti į trijo sąstatą. O kokią rolę tada publika vaidina? Jis egzistuoja, kai jūs grojat? Ar jūs esat scenoj, o kas, kam nors leidžiama dar tai ir stebėti, ir dalyvauti? Nu, čia kaip kam. Čia yra, pavyzdžiui, mano sūnus, jisai tokios truputėlį konstrukcijos, jis toks gal labiau, žinau, dvasingas, iš prigimties. Ir jisai kažkaip tai taip, kaip tik atsiribuoja ir publika ateina pas jį. O jisai visiškai tokiam kažkokiam pasauliu. O man, pavyzdžiui, svarbu publika yra. Tai jūs bendravimas esat, kažkoks. Tai jūs esat šaumenas ant scenos? Nežinau, ne. Man esat tas, esat? Ne, bet man tas žodis irgi nepatinka, nes jeigu pradėjau galvot, kad ne, man yra bendravimas, nes aš kažkaip tai perkeliu savo ausį į publiką ir kažkaip kartu su ją. Bet man svarbiausiai, man labai dažnai būna, kad padeda kažkokie tie žmonės, pamatau, ir dažniausiai tai būna vyresnio amžiaus žmonės, tarp kitko, kurie sėdi ir aš matau kažkaip tai, kad jiems tai svarbu. Ir aš pradedu jų ausim, perkeliu savo ausis į ten ir pradedu kažkaip taip girdėti šviežiai. Nežinau, man vienu žodžiu, čia sudėtinga, bet ryšys su publika man yra svarbus. Ir aš už to, pavyzdžiui, nemėgstu užgesintos salės. Pavyzdžiui, daug atlikėjimai, kas būtų tam satenais, va čia tik tai šviesa. Man patika, kad salė šviesu ir aš kažkaip akies kraštu matau tą salę, tą darinį iš žmonių, kuris yra toksai gyvas ir su juo susilieja, kai su juo susilieja, ne tai, kad čia aš, o mes kartu su publika, tada kažkas gaunasi. Mielas Petrai, jūs dabar užsiminėt apie savo sūnų Luką, kuris be to, kad yra talentingas pianistas, jis dar dalyvauja ir keiščiausiose tokiuose, net nelabdaros, bet kažkokios tokios dvasinės, nežinau, reabilitacijos projektuose. Mhm. Aš žinau, kad jis važiuoja groti kaliniams. Taip. Ir tai yra ilgalaikis projektas, Taip. Tai trunka ne vienus metus. Taip, čia Kanadai. Jūs taip specialiai išauginat, ar kaip čia ne, taip netyčiai išėjo? Aš pats niekad nebuvau kalėjime. Aš, na, ta prasme, nei tiesiog ne. Jisai sutiko dėl to, kad, nu, iš smalsumo gal daugiau sutiko. Bet kada jisai tą padarė, sakė, kad, nu, tokios publikos kaip ten, sako, jisai paitų, kad jeigu kažkur tikrai yra prasmė ir tikrai 100% aš esu reikalingas, tai ten. Petrai, jūsų tėtis, kai jūs pasakėt, kad rinksitės atlikėjo karjerą, pasakė tokius labai išmintingus žodžius, kad atlikėjų reikia labai mažai, ypatingai tokios fortepioninės muzikos, sakykim, ir tu labai rizikuoji. O kai jūs supratot, kad Lukas renkasi tą patį kelią, ten pas jūs iš viso ta linija labai ilga. Lukas ant tie kažkaip akivaizdžiai labai anksti pradėjo matytis, kad jisai turi duomenis tam, sakyčiau, gana neįtikėtinus duomenis.
O dukra, kuri nustojo, sakykime, nutraukė šitą šeimos liniją ir pasuko visai kitus dalykus, visai priešingus. Jūs gal dar atvirkščiai labiau žavi? Aš kažkaip tai, jeigu lyginčiau, ką tu labiau myli, tėtį ar mamą, tai čia toks neįmanomas dalykas. Jinai kitaip, bet jinai labai, labai stipraus proto tokia yra. Ir jinai 12 metų būdama man pasakė, kad aš sakau, noriu mokytis užsienį, bet ne universitete, bet jau mokyklą baigti tenais. Ir vienu žodžiu, jis surado Skandinavijai, Danijoje labai tokia mokykla gera. Pati, viską pati, biesai. Bet aš noriu klausti dabar apie tą periodą, kai jūs perspektyvus, jaunas, gabus atlikėjas, staiga atsiranda aktualijų puslapiuose pasaulio Lietuva ir atsiranda Geniušas ir kas su juo nutinka, kai jūs išvažiuojate į pasaulio sales. Man pačiam buvo didžiulė vidinė revoliucija, nes anksčiau tai būdavo tokios kažkokios svajonės tie visi, kad tenais Paryžiai ir kažkokie tai Londonai, New York'ai, jie kažkur kaip menulis praktiškai, kad tu tikrai žinojai anksčiau, kad tu niekad ten neatsidursi ir netgi praktiškai nelabai buvo tokių svajonių. Mano svajonės tai kaip tik buvo, kad aš būčiau va, toks kaip Katilius, Virgilius Nereika, man buvo idealai. Kažkokia, o ten kažkur tas kitas pasaulis kažkur ir kad kažkaip tai iššoks į tą traukinį ir kad ten atsidursi, kad irgi aš ten irgi groju ir kad sunku tą pavadinti, kad staiga atsidarė salės ir visi kažkur ten tapo iškart bitlai. Ne, jokių būdų, bet kažkokia tarptautinė klasė, įėjai kažkokia tarptautinė bendruomenė, muzikinė, tai buvo didžiulis įspūdis man pačiam. Nes buvo anksčiau tai tik kaip, pavyzdžiui, Geringas, jisai emigravo tiesiog ir tada jisai jau tenais ir buvo arba tu emigruoji, arba tu lieki čia. Jinai sako, nu va, jau be manęs jau kaip šitą, kaip mūsų šuniukas tas, kaip aš. Kitaip sakant, nusimušat nuo rankos. Taip. Profesorius važinėja po Vilnių paspirtuku. Ne tik po Vilnių, po Romą. Važiuoja ir architektūra, nes tu, kai dviračiu, tu va taip, ir va taip, o ten taip kažkaip atsistoja. Važiuoja viskas kaip eini praktiškai. Tai kiek turi tą nuku? Dabar du. O! Man duoda juos pamaikyti. Laidos rėmėjas. Du nauji žyvenčiai kvapai. Men Society. Vyrams, kurie kuria savo taisyklės ir geresnį pasaulį. Rose Velvet Irresistible. Gėlės ir gyvenimo džiaugsmus dievinančioms merginoms. Taip, o pavyzdžiui, kaip jūs galvojat, jūsų tėtis Rimantas Geniušas, jeigu jis tuo laiku būtų galėjęs muzikuoti pasaulinėse scenose, taip, ar jisai būtų sulaukęs tokios pat sėkmės kaip jūs? Kodėl ne? Ne, ten jokie šventieji puodų nelipdo tenais. Tuose ir žymiose salėse dažnai groja, kaip ir pas mus groja, ir kurie labai daug muzikantų, aišku, yra. Čia dar sėkmės dalykas, kaip nusišypso. Ir menedžerio. Menedžerio, taip, nu tai menedžeris ir yra dalis sėkmės, kas surasti. Bet kita vertus į tą pasaulinį, kokį nors dešimtuką tą, irgi neįmano patekti dėl to, kad ten irgi labai kietai laikoma. Ten jau taip laikoma, kad ir visais įmanomais būdais. Taip. O sakykit, toks būna tokių paradoksų, pavyzdžiui, su gyvenime, kai jūs supainioja su broliu Julium. Ir sako, kad dirigavot šitą traviatą visai gal neblogai, arba Tika buvo. Tai vat prieš mėnesį mes buvom Barbora Radvilaitė žiūrėti ir jo per pertrauką jau vėl mane užkalbino, kad maestra, gražus pirmas veiksmas buvo. Ir taip toliau, ir Juliu mano koncertuose nuolat per pertrauką kažkas už ką. Tai čia mes tiek prisijuokė iš to. Bet man jūs visai nepanašus fiziškai. Ir jisai, man atrodo, dar ir ūgiu žemesnis. Jūs turit kažkokį tai smegenų. Ne, aš jau kai kurie žmonės yra, nu, vat, pas jos su fizionomijom sunkiau. Aš galbūt net irgi vienas iš jų. Kartais aš galiu pasakyti, tarkim, žiūrėk, jis man panašus į tą ir tą, tenais, panašus į Leonardo DiCaprio, koks nors aktorius. Mano žmona sako, kuri yra dailininkė, kuri yra, sako, tu ką? Sako, nieko bendra. Nes tai jūs sugalvojat, susikūrėt fantastinį pavidalą. Taip, gal kažkokia tai taip. Aha. O jūsų žmona jums sukuria
stebuklus namuose. Teisybė, kad jūs gyvena tokiuose pasakiniuose namuose visą laiką, kur vieną kartą galite ateiti ir ten bus, pavyzdžiui, kalėdos visiškai ne tuo laiku, arba kitų laikų ten vėl kokių nors instaliacijų prikurta. Taip, jis moka labai kurti tokį stebuklą. Tikrai ir momentaliai tą padaro kažkaip tai labai greitai ir fantastiškai. Jis kažkada tai ir kino studijoje yra dirbus, dar visai jaunutė aprengėja. Ir jis buvo, pavyzdžiui, labai maži finansai tais laikais. Ir jie reikėjo užduotis ten aprengti 1000 žmonių, ten kažkokią tai masinę sceną. Jos, vat, ir ką, jis laksydavo po parduotuvės, po tas skudurynus. Tai įsivaizduot, koks pasia, pavyzdžiui, greitis, neužėna dabar nebūtinai į skudurinę, bet šiaip į parduotuvę kažkokią tai drabužį, jis tik tais iš karto tokio, va, ten, aš dar nespėjau net įkvėpti, jis jau kažkur ten už 100 metrų mato, kad va ten tas. Tai už tai ja. Petras Geniušas taip gerai atrodo? Aš tai nežinau, aš kažkaip to nefiksuoju, bet taip, aišku, kad čia jinai formuoja tą kažkokį, tai, kad būtų ne forma, kaip, ne kaip mūsų ta, nu, šuniukas toks, mes turim tokį mišrūną, tai jisai jis yra blogasis pavyzdys, taip? Jisai sako, jinai sako, nu va, jau be manęs jau kaip šitą, kaip mūsų šuniukas tas, kaip aš. Kitaip sakant, nusimušot nuo rankos, taip. O tiesa, kad šitas jūsų stilius nelabai patinka jūsų mamai, kuri yra išlaikiusi tą senosios inteligentės suvokimą apie tai, kaip derėtų profesoriams atrodyti. Taip. Mama kartais biškį pabara, kad aš liktais jauninuosi kažkaip taip per daug. Ir jie atrodo, kad čia jaunimo, bet aš sakau, mama, bet užsienį kažkaip tie kaip tik senukai labai dažnai būna tokie labai spalvingi kaip tik tai. Bet jūs jokių būdų nesat senukas, tik senelis. Taip. Tai kiek turi tenukų? Dabar 2. O, aš žinojau, kad tik vieną. Taip. Aš žinojau Tomą, o kas dar gimė? Dar Markas. Ir jisai labai irgi fainas. O kiek jam? Jubiliejus, 1,5 metų. O lieka laiko jums? Nors kiek? Truputėlį, aš tokia... Man duoda juos pamaigyti. Bet jūs taip epizodinis, senelis. Aš epizodinis, nu, taip kitaip, bet ir mūsų profesijoje, tai taip net ir tėvai jie epizodiniai. Vis tiek yra kažkokia tai visa gvardija auglių kažkas, nes jie irgi važinėjo jau mano Tomas, jau jisai Atlantą 2 kartus perskridęs. Tai žodžiu, atlikėjo profesija yra egoistinė. Tu negali tuo pačiu metu būti ir aukšto lygio profesionalas ir tobulas tėtis arba senelis. Žmogus yra netobulas. Ne, iš vis neįmanoma būti tobulu, ar taip, man atrodo, ar tu atlikėjęs, ar neatlikėjęs. Jis, nežinau, jo, gal galima pavadinti ir egoizmą jau. Jūs nerandat vidurio, taip? Ir neįsivaizduojat, kaip tai galėtų įvykti, kad būtų tobula ir kas tai yra. Taip. O ponas Petrai, tiesa, kad profesorius važinėja po Vilnių paspirtuku? Ne tik po Vilnių, po Romą. Dėl ko? Dėl to, kad tai patogu, ar dėl to, kad tai yra kitaip? Kodėl ne dviračiu? Man tiesiog patinka labai. Labai labai patogu. Šokit, net nereikia lipti kažkur koją, kelt, paskui kažkur jis taip tik prieini. Paskui ir paskui pastatai su to telefonu, aš savo neturiu, aš su tais žaliais, perskaičiau, kad žaliai žudikai. Aš iš tikrųjų norėjau klausti, jūs saugot savo rankas, saugot savo kūną. Jūs nebijot prisitvot su to paspirtuku? O jūs važiavot? Ne, aš bijau. Tai vat, kai, jeigu pabandysi, tai pamatysi, kad ten nieko, ten reikia būti, aišku, jeigu esi visiškai be galvos, tai su bet ko galima užsimušti, motociklai daug blogiau, arba tenais, nieko tokio, čia tiesiog važiuoji, galima lietai važiuoti, galima biškį greičiau, ta prasme, galima atsargiai važiuoti, tikrai, nieko ten tokio, tai žodžiu, labai patogu ir labai labai smagu, nes, pavyzdžiui, kai važiuoji, vat, pavyzdžiui, vakar iš Romoje važiuoji,
ir architektūra, nes tu, kai dviračiu, tu va taip, ir va taip, o ten taip kažkaip atsistoja, važiuoja, viskas kaip eini, praktiškai gali žavėtis. Vien žodžiu, čia geriausia kol kas išrasta priemonė. Tai dar, man atrodo, paspirtukų savininkai nesuprato, kad jie turi personą, kuri galėtų atstovauti aukščiausiuose sluoksniuose jų išradimą. Jums tikrai labai labai ačiū, kad jūs radot laiko ir labai ačiū, kad buvot toks nuoširdus. Aš suprantu, kad jūs įpratęs prie kitokių pašnekesių formatų, kurie yra gerokai ilgesni, juose yra daugiau erdvės, juose yra daugiau minties ir išminties, bet labai ačiū, kad sutikot su to, ką mes galėjom jums pasiūlyti. Ačiū labai. Aš labai visą laiką žiūriu jūsų laidas ir labai esu gerbėjęs. Ačiū jums širdingai, bet aš jums turiu dar dovanų. Iš viso širdies. Ačiū jums, nuo Kristijanos ir nuo mūsų. Tikrai ačiū, ponas Petrai, žiūri, faina, kad atėjo. Ačiū labai. Einam. Ir dabar ne paspirtuko važiuosite iš čia. Dabar aš mane veš ugnis. Bet jūs nevairuojat. Aš ne. Eglės sanatorija. Viskas įskaičiuota jūsų sveikatai.